Sveikas, Audriu. Sveikas, Algi, sveiki visi. Sveiki, sugrįžę. Sakai, kalbą mačiau šeimų maršo mitingę. Jo. Vat užkulisiuose ten, už scenos. Vat, žinai... Alternatyvą kalbą, sakai. Algi, jeigu netapinas, nes šitas Šimašiaus papūginas vis pamirštų pavardę. Žinau apie ką, bet atsiribuoju nuo klausimą, nes geras vaikinas. Galbūt. Tu dar supranti, ir dar šitą Vasiliauskaitį. Didat. Jo. Vat, okay. Tai vat, jeigu ne jūs keturi supranti mano Facebook'o juostoje, aš apie tą mitingą iš visų žinojęs nebūčiau. Tai ką, Delfio nepasižiūrėt, taigi aišku, ne. Žinia numeris vienas buvo. Nu, žiūri tu žinias. Nu kokia? Žiūrigi žinias. Aišku, ne. Ne, nu gerai, okei. Okay. Jėzus Marek, klausyk. Tu žinai, kad visa minė ten buvo apie 17 tūkstančių žmonių skandavo, bačiulis. A, būtų labai gerai. Žinai, kada jis tą dalyką darys? Kada? Kai mes iš teisės, o tarp tų žmonės atsimena provincijoje, mes buvom dar iki šito... Lockdown'o. Iki lockdown'o buvo pažadėję padaryti reisą per Lietuvą. Taip, mes būtinai tai turim padaryti vien iš pagarbos tiems, kas mus remia viso Lietuvą. Nes aš atbuvau, supranti, kai skamai vėl nuvažiavęs į šiaurės rytų Lietuvą, žinai. Žmonės prisimena, žinok, sako, tai ar bus, žadėjo atgi. Žmonės tai labiau prisimena, negu Chodkevičiaus žygius biržuose kur nors. Jo. Jo. O tai šiaip ką, tai žinok, aš sėdėjau apie visą tą savaitgalį, bandžiau rasti, ką čia tokio protingesnio apie Ukrainą. Aš net nežinau, kaip čia... Viena vertus, kažkokio tai tokio nieko super ypatingo, kaip ir neatsitiko, tai yra gerai. Nu, atsitiko infrastruktūros grįvimas. Bet va čia yra tas dalykas ir aš va, žinai, skaičiau, žiūrėjau. Ar tu, žinai, man atrodo, kad tai gali būti šito naujojo to vado Surovikino fiška, kaip rusai sako. Jo, ir panašu, kad yra skauda. Ir jis taip pataikė rupužė. Nu, pataikė. O nes, va, ta, žinai, žmonės, kur nagrinėjo jo biografiją visą karinę, jisai... kada jį paskyrė vadovauti Sirijos grupuotį Rusijos, o ten iki tol irgi bardakas buvo. Mhm. O tai visai, nu aišku, jisai pirmiausia sukoordinavo visus ten tuos barmalėjus po vienu vadovavimu, tai yra tiek rusų pajėgas, tiek Vagnerio pajėgas, tiek Sirus, tiek šitos iraniečius Hezbollah. Taip. Jos susapjungė, žinai, koordinacinį centrą. Mhm. Vienas dalykas, antras dalykas, jisai pajungė aviaciją ir pradėjo būtent, jisai pravedė, supranti, ne šiaip kažkokią, tai žinai, bombardavimą, supranti, jis pradėjo labai tikslingą bombardavimų kampaniją, kurios tikslas buvo būtent išmušti visos tos, islamistų, pavadinkim, taip, grupuotės, būtent visus gyvybinius tuos centrus. Tai yra tuos dalykus, tai yra ten, kurie sudaro galimybę normaliai žmonėms gyventi. Tai yra, jis pavertė jų miestus netinkamais žmonėms būti. Žmonės pradėjo masiškai bėgti. Vieni bėgo į Turkiją, kiti bėgo dar kažkur, tai supranti. Treti pasiduodavo Asado pajėgoms, mainai už tai, kad pas juos vėl bus vanduo, elektra, žinai, ir kiti dalykai. Ir dabar jisai panašų dalyką perkelia ir į Ukrainą. Bet juk akivaizdu, kad jie nelaimės. Pradžioje laimėjo, bet dabar važiuoja. Žiūrėk. Oro gynybą važiuoja. Žiūrėk, dabar jau kiek tai tęsis? Antrą savaitę. Jie turėjo du baisus smūgius. Ir po pirmo smūgio jie turėjo... Nu, tai, buvo pradėta spalio 10 dieną. Kampanija, iš esmės, čia buvo vat, kelios dienos po Surovikino paskyrimo. Ir turint galvoj, kad atakos buvo iš Krymo pačioje pradžioje. O Surovikinas iki tol vadovavo būtent pietiniai grupuotėj, kurie apima Krymą. Tai ko gero, tai buvo jo dar anksčiau ruošta, žinai, visas šitas dalykas. Ir jie pradėjo labai tikslingai daužyti būtent tą gyvybinę infrastruktūrą. Ne tiek tą, kuri, pavyzdžiui, užtikrina, kad vakarų pagalba eina į Ukrainą. Nes, tarkim, visa ta taip, patriotinė, Rusijos patriotinė, žinai, bendruomenė, kuri daro spaudimą, kad reikia mušti ir dar labiau mušti, jie jau kelintas mėnesius reikalauja, kad pirmas dalykas būtų naikinami tiltai per Dnieprą, antras dalykas, kad būtų atakuojami vat, geležinkelio infrastruktūra vakarų Ukrainoje pasienyje su Lenkija ir Rumunija, per kur reina pagrindinis rautas visų krovinių iš vakarų. Mhm. Bet čia, žinai, kaip yra, atakuoti geležinkelio infrastruktūrą rusai bandė jau, kad nesumeluot, kažkur tai turbūt balandžio ar gegužės mėnesiais. Mhm. Buvo kelios apšaudimo raketom kampanijos, jie taikėsi į geležinkelių
tas vadinamasis traukos pastotės. Nes matai, čia Ukrainos geležinkeliai beveik 100% elektrifikuoti, ten važinėja elektrovežiai. O tam, kad elektrovežiai stabiliai dirbtų, egzistuoja tos vadinamos traukos pastotės, kurios nu, užtikrina stabilų stiprios elektros energijos tiekimą į tinklus. Ir Rusija jas išmušė, ir išmušė ne vieną, ten ko gero desėtką, ar net pusantro desėtko, žinai, per vienos turbūt nakties ataką, ar dviejų naktų, jo dabar neatsimenu, žinai, pakankamai seniai buvo. Bet esmė ta, kad iš pradžių buvo baisus krykštavimas Rusijoje, kad pagaliau mes jos, žinai, čia išsitraukė ten tuos geležinkelio tvarkaraščius Ukrainos, nu, jeigu internete visi yra. Ir rodo, va, žiūrėk, čia tiek valandų vėluo, čia tiek valandų maždaug, čia mes sujaukėm tą dalyką.